Gerbėmieji, šventė Aiteko šiandien tęsiasi. Nors iš tikrųjų ir buvo, ir vyravo, ir buvo tokia šventinė nuotaika, bet daugiausia mes kalbėjom apie darbus, juos rodėm ir jais džiaugiamėms. Na, o dabar norėčiau vieną kitą skaidrelę parodyti, grinai kaip palinkėjimą, kaip poilsį, tuo pačiu atliepdama ir į mokinukų svajonės, vieną kitą mintį apie ateitį pasakydama, ką kalba pasaulio mokslininkai. Jau 15 metų, kai vėžys susidorojo su ypatingu planetos proto Marku Veizeriu. Prieš 30 mečius, kai kompiuterius plačiai naudojo tik mokslininkai ir kariškiai, gal dar bankai, vyko audringi ginčai, ar ta rašomojo stalo kiurksanti dėžė savo šalto bejausmių žvilgsniu nenužmogins mūsų civilizacijos. Net politikos apžvalgininkas Viljamas Baklis buvo priverstas ginti tekstų rengyklę nuo sukilusių prieš ją intelektualų, kurie atsisakė net prisiliesti prie kompiuterio. Tada Veizeris ir sukūrė terminą visuotinis naudojimasis kompiuteriais. Neapsiribodamas tik asmenių kompiuterių, jis numatė, kad ateis laikas, kai mikroschemos taps tokios pigios ir jų bus tiek daug, jog pasklis po visą aplinką, jų bus visur. Drabužiuose, balduose, sienose ir netgi mūsų kūnuose. Jos bus sujungtos su internetu ir leis dalytis duomenimis, padarys gyvenimą malonesnį, leis stebėti visus mūsų norus. Kur pasisuksime, visur susidursime su mikroschemomis, be žodžių tenkinančiomis mūsų norus. Aplinka taps gyva. Tuo metu Veizerio svajonės atrodė keistos, netgi absurdiškos. Dauguma asmeninių kompiuterių buvo brangus, jie netgi nebuvo prijungti prie interneto. Mintis, kad vieną dieną atsiras aplinkui milijardai mikroschemų ir jos bus visiškai pigios kaip lašas gerimo vandens arba dar kainuos mažiau, iš tikrųjų prieš 30 mečius atrodė beprotiška mintis. Technologijų šuoliai sunkiai pamatuojami ir matuojami, tačiau dabartis tokia, kad visas pasaulis kalba apie negyvendintą svajonę švietime. Chaimo Harario, Izraelio fiziko teoretiko nuomonė, šių dienų pasaulio, jo ekonomikos, pramonės, aplinkos, žemės ūkio, energetikos, sveikatos apsaugos, maisto, karinės galios variklis yra žinios. Vienintelis būdas sėkmingai kovoti su skurdu, badu, ligomis, nelaimėmis, terorizmu, karu ir kitomis blogybėmis - kurti ir platinti, skleisti žinojimą. Idėja visą mokslą, muziką ir kultūrą paskleisti kiekviename pasaulio kampelyje ir kurti mokyklas besirimenčias individualių ir grupinių mokymų, grupinių darbo, modeliavimo ir specialiomis pagalbinėmis priemonėmis, specialiesiems poreikiams, žodžiu pasiekti visus tuos tikslus, kuriuos technologijomis pasiekti jau įmanoma, iš esmės, Chaimo Harario nuomonė ir aišku galbūt kai kurių kitų, iš esmės liko šita idėja pasauliniu masteliu neįgyvendinta. Hararis rašo, stebina, kad po dešimtmečius trukusių prognozių ir projektavimų švietimas visame pasaulyje tiek mažai pasikeitė. Dar prieš 30 metų žinovai kalbėjo apie visiškai kompiuterizuotą mokyklą. Daugelis fantazavo apie visiškai kitokią mokymo struktūrą, ištraukta iš įprasto tradicinio mokyklos klasės mokytojo komplekso, kuris per pastarąjį dešimtmetį beveik nepasikeitė. Dar labiau stebina, kad niekas nesusikrovė turtų informacijos revoliuciją taikydamas švietimo srityje. Kaip čia atsitiko? Kad turtingiausias pasaulio žmogus yra ne tas, kuris turėjo puikią idėją, kaip panaudoti technologiją švietimui priartinti prie milijardų vaikų visame pasaulyje. Mokslininko nuomonė, greitas mokymas įmanomas kitose srityse, bet ne švietime. Čia laikas matuojamas dešimtmečiais, o ne metų ketvirčiais. Krisas Andersonas, jums pažįstamas iš TEDo konferencijų, mąstydamas apie šiuolaikinės problemas, siūlo mums patiems keistis. Kas atsitiktų, jo nuomonė, jei vidutinis žmogus gebėtų įnešti didesnį indėlį, negu pats suvartoja, pridėti daugiau nei atima. Per visą istoriją didžioji dauguma žmonių nebuvo tokie, kokie galėjo būti. Reikia rasti būdą žmogui atsiskleisti. Tam Andersono nuomonė gali pakakti 2
dalykų, žinių ir įkvėpimo. Jei žinosime, kaip pakreipti savo gyvenimą į geresnę pusę ir turėsime noro tai daryti, vadinasi, turėsime neblogų galimybių gyvenimą pagerinti iš tikrųjų. Dar prieš kokius 5 metus koks nors mokytojas ar aukštosios mokyklos dėstytojas, per 1 metus savo idėjomis, savo mintimis, savo nuostatomis galėjo iškrėsti kokį 100 mokinių arba studentų. Šiandien vaizdo kanalais jau toks pedagogas gali komunikuoti su milijoninė auditorija. Ir tai įvyko labai greitai ir praktiškai naujos konferencijų technologijos, jos tapo visiškai pigios. Be to mokytojai gali gerinti savo gebėjimus, kviesdami į klases žymiausius pasaulio mokslininkus, konsultantus ar surengdami jų vaizdo konferencijas. Sutikite, kad tokios mintys ir jas atspindintys high-tech scenarijai mus 4 metus ir įkvėpinėjo bandyti mokytis kitaip. Keletą žodžių apie socialinės medijas. Čia toks pakankamai garsus Hovardas Ramvoldas. Jo nuomonė, kitų svarbių proveržių reikia laukti ne techninės ir programinės vien įraugos srityje, o patyrimo srityje. Jis kalba apie tai, kad tarkime iki Gutenbergo rytų šalyse buvo išrastas mechaninis knygų spausdinimas, bet tiesiog nebuvo auditorijos, kuri gebėtų tas knygas skaityti. Ir tik tai taip atsitiko, kad su Gutenbergu Europoje tiesiog dingo raštininkų, perrašinėtojų, tiesiog kasta, jie buvo privilegijuoti žmonės. Ir jeigu iki Gutenbergo skaičiuojama, kad tokių rankraštinių knygų buvo sukurta maždaug 20 000, tai iš karto per kelis dešimtmečius po to Biblijos spausdinimo skaičius išaugo iki kelių milijonų. Ringoldo nuomonė, gyvename tik pirmaisiais socialinių medijų raštingumo metais. Ar galimybė visiems laisvai prieiti prie tų medijų sukels didžiulius mokslo ir socialinės srities pokyčius, daugiau priklauso nuo patyrimo nei nuo fizinės infrastruktūros. Aišku, tą patyrimą perduoda kartom, kas mes pedagogai. Čia labai gražiai vaikai kalbėjo apie ateitį. Atrodė kokios naivios jų mintys. Dabar kelios mintys mokslininkų apie, sakykime, 15, 20, gal kartais 30 metų ateitį. Pavadinau teksto nuosmukis. Marty Hearst, Kalifornijos universitete, kaip jai bebūtų skaudu pripažinti, jinai kalba apie tai, kad artimiausiu metu kultūroje daugiausia nuveiks tokios komunikavimo formos kaip garso ir vaizdo priemonės, o ne tekstas. Kaip tai įvyks, pirmiausia, labai sumažės naudojimasis klaviatūra. Tekstinė informacija dažniausiai bus įvedinėjama diktuojant. Aš čia nepasakosiu, kokios pasaulinės pajėgos yra metamos ir kiek institutų ir institucijų visame pasaulyje dirba tobulindamos teksto atpažinimą, įvedimą, vertimą, tikslinimą, jau pasiekiamas ten, sakykime, teksto tas atpažinimas kai kuriais atvejais net iki 99% su visais jų niuansais. Kadangi nėra laiko, o jūs skaidrės gausit, jūs pasižiūrėsite truputėlį platesnių žvilgsnių, kas vyksta pasaulyje, apie tokį, gal mums atrodo ir juokinga, bet Afrikai labai aktualų raštingumo tilto kalbėjimą ir ten jūs matysite paprastą filmuką apačioje, aš jau dabar net vertinėsiu, kur Afrikos mokytojas kalba apie tai, kaip ten yra paprastas toksai, nepasakyčiau aparatukas ar kaip pavadinti, kompiuteriukas, kuris leidžia mokytis efektyviau, greičiau išmokti skaityti. Dar viena kita mintis apie tą išplėstinę realybę, čia pavadinau viršui tikros ir virtualios realybės mišinys, mes jau truputėlį jį, sakykime, pajuntame, mums buvo labai populiarūs tie filmukai Stiklo dienų, ten 1 ir 2 filmukas, kada iš tikrųjų realus pasaulis atvaizduojamas su papildomais kompiuterinės grafikos elementais. Tačiau jeigu mes nueitumėm į šitą tobulo puikumo sodą, tai jūs tikriausiai ir matėte, nėra kažkokia tai ypatinga naujiena, paprasčiausiai aš tik tai parodysiu kelias akimirkas, iš tikrųjų čia ta realybė nėra tokia integruota, kokia bus po 20 metų, kadangi šitas sodas buvo pilnai sugriautas ir yra tik tai griuvėsiai, kaip kompiuterio pagalba mums nebūtina
kiekvieną griuvėsį, kaip mes kad atstatinėjom Valdovų rūmus atstatyti, kad galima, tiesiog virtualios realybės pagalba jausti naujus pastatus, matyti jais gėrėtis, šiuo atveju neliesti ir čia tikrai neina dar kalba apie Google akinius. Matot, yra paprasti aparatukai, kuriais ten pažiūrima. Taip. Jūs atversit ir panagrinėsit. Ir čia Bazelio toksai projektukas, jis tikrai eina kalba tik tai apie idėją, kada keliauji miestu ir tiesiog turi galimybę programinės įrangos pagalba, va čia jeigu jūs matot pakankamai sunkus tie akiniai ir pakankamai sunki ta aparatūra, kad tą realybę, jeigu ten matai, sakykime, kažkokią gatvę, joje gyveno poetas, priėjus prie to namo, iškyla ten poeto atvaizdas, galbūt kiti jūs ir žinote, tai sakykime, aš daug ir nekalbėsiu, nesgi mes dar norime ir prie dovanojimų prieiti. Apie internetinius akinius ir kontaktinius lęšius jūs taip pat žinote, kad čia principas yra, kad vis tik tai lęšiukas kažkur tai akies srityje ir tas topinis pasakymas, kad jūs žinote, tiesiog pasaulį užplūdus cukrinio diabeto epidemija, ir kaip galima būtų pasakyti, ir ypatingai šitą ligą sergantys žmonės vargsta. Jiem yra be galo nepatogu tas kraujyje cukraus reguliavimas, tai būtent, čia jau kaip topinis pavyzdys, galima toksai pagrindinis pavyzdys pasakyti, kad automatiškai galėtų žmogus matyti, ne tik tai savo kraujo sudėtį, bet, sakykime, ir daugiau galima būtų nueiti. Tai čia eina kalba apie kontaktinius lęšius. O čia jūs tada, kadangi aš jūsų visų adresus turiu, man labai paprasta šitą pateikti bus jums persiųsti, jūs pasižiūrėsit, Peti Mes, tai tikrai jinai be galo yra populiari mokslininkė, apie jos projektą Šeštasis pojūtis, ten kaip tik tai medaliono principu įsivaizduojama tas projektas, bus paverčiamas kompiuterio ekranu, bet koks paviršius ir tiesiog jį galima bus integruoti. Ten filmuke matysite, kaip valdomos dvi lempos, ten uždegamos vienu metu ir tikrai čia reiktų, kadangi yra anglų kalba, kelias minutės pasižiūrėti, čia man atrodo TEDo konferencija ir tikrai šitam filmukui nereikia ypatingai jokių anglų kalbos žinių. O ten apačioje aš tiesiog palieku nuorodą apie jos mintis. Aišku, jos yra anglų kalba, bet iš tikrųjų vertos dėmesio. Ir keletą žodžių aš vis tik tai dar noriu pasakyti, dabar be galo populiarų, jeigu jūs BBC filmukus pasižiūrėtumėt, fizikos profesoriaus Michio Kaku yra Ateities fizika knyga išversta ir per Edmodą, kas yra Eitekė. Tikrai matėte, aš jums visiems nusinčiau, tikrai pasinaudokit galimybę, tai yra nemokama 12 knygų ir giliai esu nustebinta, kad Mokslo akademija tokiais metais, 13-14 metais, sugeba per ESFOS projektus pateikti knygas vien PDF formatu. Tai mūsų mokytojams tai tiesiog, sakyčiau, katastrofa, jau nors bent EPUB. Ir kiek aš rašiau, aš turbūt jums net susirašinėjimą Edmodo aplinkoje pateikiu, jie net nesiruošia keisti kitų formatų. Iš tikrųjų, tai yra juk pats nepatogiausias formatas tokiam knygom. Jeigu jau gavom pinigų, atrodo tokias knygas išversti ir kad pasiektų nemokamai, tai tikrai labai labai gaila. Tai toje knygoje jūs pamatytumėt, toks pavadinimas gal šiek tiek šokiruojantis, čia dar kažkoks spektaklis buvo Lietuvoje gan populiarus apie urvinį žmogų. Tiesiog aš tik noriu pasakyti tiek, kad Michio Kaku mintys yra tokios, kad bet kokio atveju, kokios technologijos bebūtų, aš jau nekalbėsiu tais primityviais pavyzdžiais, kad atsirado televizija, teatras nemirė, atsirado elektroniniai knygų skaitytuvai, aišku, savo vietą turbūt ras ir popierinė knyga, gal tam tikrą laiką, gal ne ištisai, tačiau mumyse per milijonus ir tūkstančius metų vis tiek susiformavusi nuostata viso pasaulio žmonėm, kad koks svarbus mūsų kūno, akių, žvilgsnio, judesio kontaktas, kiek jisai gali daug pasakyti. Todėl ir jūs pametę daugelį darbų iš Klaipėdos, iš Mažeikių, iš kitų kraštų,
atlėkėt į Lietuvos Seimą, nes norit ir pamatyti brangius veidus, pasidžiaugti savais laimėjimais, ko bet kokią vaizdo konferenciją turbūt nepadarysi. Taigi ir profesorius sako, reiškia, kad ir ateityje daugiausia dėmesio susilauks paskolos, bendravimas socialiniuose tinkluose ir pramogos. Na, aišku, paskola nelygi paskolai. Ir pabaigai aš noriu parodyti, aišku, jau istorinę nuotrauką iš praeities. Man yra labai brangi, nes tai yra mano tėčio nuotrauka. Šitam kaime jau nebėra mokyklos seniai. Na, gal yra dar vienas kitas vaikas, kuris keliauja, aišku, į Užpalių gimnaziją. Čia centre yra ir mokytojas. Aš manau, kad tie vaikai buvo laimingi. Mūsų paskirtis, kad ir mūsų vaikai būtų laimingi. Jie kitaip čia laimingi, mūsų vaikai kitaip laimingi. Ir mes laimingi, kad esame mokytojai. O mes, šiek tiek aš esu ITEKO komandos narys, tikrai esam laimingi. Ir mes tikrai suprantam, į ką jūs buvot įmesti, kiek ten reikėjo jums įsirinkti iš medžiagos tų grūdelių, kuriuos jūs galit panaudoti. Ir iš tikrųjų jūs pastebėjot, kad po pirmo mūsų susitikimo nemažai mokytojų taip ir turi būti. Jie pabėgo, jie pabūgo. Ir todėl pats gražiausias dalykas, kad mes turim tokius nuostabius pavyzdžius. Iš tikrųjų jų šaunuoliai, ne lietuviam girtis, bet šiandien aš manau mes turime teisę pasigirti. Ir dabar jau matau, kad informacinių technologijų centro ir direktorius pasirodė. Mūsų šventę čia organizavo Asta. Yra Anatolijus, kuris nori jūs visus nufilmuoti. Tai šiek tiek turbūt Asta sveikinimus gal Vainas galės įteikti. Ir tikrai mes turim išmokti džiaugtis. Nes net mokslininkai sako, pramogos turi užimti svarbę vietą mūsų gyvenime. Sėkmės.